Klaipėdoje. Neptūno pergalę pirmauja rezultatų 7-2. Leo Vestermanas bando nukirsti dalį tos persvaros ir savo kalbėti apie tas rungtynės, kurios buvo labai nesėkmingos Klaipėdos Neptūno komandai. O čia Leo Vestermanas, antras jo pataikytas tritaškis šiose rungtynėse, 6 taškus surinkęs prancūzas, bando tempti paskui save Kauno Žalgirio komandą. Dabar iš sėkmėje nešišipsojo Bangosui, o toliau šypsosi Leo Vestermanui, prancūzas pataikė. Vieną kartą surizikuoti gali, po to jeigu įmetė, tada matyti reikės skirti didesnį dėmesį, o čia matome Vestermano šau. Čia nuspaliai galinė linija, čia susiduria su Jeftoku, nepaisant to suranda galimybę perduoti kamuolį Arnui. Tačiau 4 tritaškių metimų tikrai jis nepataiko kiekvienose rungtynėse. Na taip, iš tikrųjų daug emocijų, ko labiausiai turbūt reikia žiūrovams atrinkamosiose varžybose. Atakuoti iš toliau, čia slysteli Jankūnas, apmaudi klaidelę kapitono žaidime, Mažeika. 2 taškai greitos atakos metu. Suvarinėjusius kamuolį į varžovo aikštės pusę. Bando labai greitai dalintis kamuolių Neptūno ekipa ir taip pat Kiriečius pataikydamas jau pelnydamas jau 6 tašką. Na, jeigu kalbėsime apie jų ingojo Leo baudų metimo, o Antanas Kavaliauskas yra šalia Pauliaus Jankūno, pelnės 8 taškus. Čia Brokas Monis taškus, 6 yra pridėjęs Danielis Juvingas, čia Loftonas, jo metimas, aukšta trajektorija, 0. Kitokio varianto ir nelabai ir turėjo. Čia visas Loftonas, kaip ir treniruotė. Lanovas vėl grūmėsi po krepšiau, Kavaliauskas ir Šarakauskas, ir ta kova palaiduoja puikų darbus ir užduotis įgyvendino jo komandos žaidėjai. Na, galima pabandyti pakovoti dėl savų sirgalių, jeigu jau šiandien ir Neptūno komanda nebetiki savo vizginiją, kurios vaikščio Adomaitis reikšdamas emocijas buvo labai plonyti. Čia Antanas Kavaliauskas nupučia Arno Butkevičiaus mestą kamuolį ir sako, na, šiandien jokių tokių nebus. Čia Kavaliauskas. Ir du taškai. Antanas Kavaliauskas tampa rezultatyviausių krepšininkų Žalgirio. Jau galutinai priėmė sprendimus, kad palei galinę liniją suranda vis tik sunkioje situacijoje Broką Motumą. Šis metai iš toli ir pataiko. Pirmoje rungtynių dalyje dar laikėsi, tačiau labiausiai subirėjo Neptūno komandos žaidimas jau po didžiosios pertraukos, kuomet žalgiriečiai užspaudė Neptūną gynyboje. Čia Laurino Bodžiau. Na taip, koks blokas, Gytis Masiulis. Turi gubą gynybą prieš jį. Linskas, 3 taškai. Ir žaidėjai, o mes netrukus pabandysime pakalbinti vieną iš rezultatyviausių šių rungtynių. Pirmadienį Klaipėdoje, kuomet Kauno...